Jūs atsidurite didžiulėje bėdoje arba turite atkeisti platintoje. Ar žinote tokį išsireiškimą grinieji 22? Cash 22 angliškai, jūs girdėsite jį įvairiose valstybėse, tai yra tiesiog žargonas, tai reiškia, kad nepaisant to, ką darysite, tai nepavyks. Šis žargonas kilo po antrojo pasaulinio karo, buvo pradėtas naudoti, kai tiesiog kareiviai grįždavo namo ir jauniems atsiprašau, kai jie kariavo antrame pasaulinėme kare, jie imituodavo psichinę ligą, kad jie būtų išsiųsti namo ir jiems nereikėtų kariauti. Jeigu jie būtų turėtų kažkokią tai psichinę ligą, jie bet kuriuo atveju turbūt būtų likę fronte. Taigi, čia yra tokia pati situacija, nes visi platintojai, ar visi platintojai nori platinti jūsų prekes? Deja, ne. Nes, tarkim, jų verslas klesti, kodėl jie norėtų platinti jūsų gaminius. Viename iš savo seminarų aš kalbau, kad dauguma įmonių turi neteisingas atlyginimų sistemas. Su kuo jūs dirbate šiandien? Eksportas, konsultavimas, inžinieriai, jūs dirbate savo. Na, tarkime, jūs nesate verslo savininkams ir kas kart, kai naujas klientas sukelia gerokai daugiau darbo, bet nebūtinai padeda daugiau uždirbti. Dažniausiai didžiausių įmonių pasaulyje, jūs, jeigu dirbate su didelėmis įmonėmis pasaulyje, jūs nedirbate su savininkais, jūs dirbate su platintojais. Ir jie realiai darbas su jumis negauna daugiau pinigų, bet jie tik turi daugiau problemų. Taigi jie atsakys jums ne, jeigu jūs juos kreipsite su pasiūlymu. Na, mes dar prie to grįšime. Kaip juos įtikinti prekiauti jūsų gaminiais, platinti jūsų gaminius. Garantijos. Turiu labai nekokią istoriją iš Šveicarijos. Paskutinėme savo darbe. Jeigu jūs esate verslo savininkas, jūs nesate įmonės direktorius. Ant popieriaus jūs esate įmonės direktorius, o tuo atveju aš nebuvau įmonės direktoriumi, aš buvau tik savininkas. Taigi aš dirbau su įmonė, kuri platino dantų priežiūrai skirtas prekes ir medicinius gaminius. Ir buvome išplėtoję gaminį specialiai Kinijos rinkai. Ir tas gaminys buvo gaminamas Kinijoje. Ir technologijos buvo iš tiesų išplėtotos ir tiesiog pradėjome kalbėti apie kainodarą. Na, ir be abejo, tas platintojas Kinijoje ėmė mažinti kaunas ir tiesiog jau pasiekėme tokį tašką, kai tos kainos jau nebebuvo įmanoma mažinti. Na, ir jis padarė kompromisą. Gerai, aš noriu 20% pigesnio gaminio, bet mes būsime atsakingi už to gaminio garantijas. Ir, na, mano pėdos praktiškai kraujavo batuose, aš tiesiog jau taip buvau įsitempęs, kad jau pirštus kojų buvau taip suspaudęs, kad ir tai reiškia, kad ten galima prekiauti bet kokiu šlamštu ir vis dar už neblogą kainą. Na ir mano patarimas jums, leiskite gamintojui pasirūpinti garantiją. Jeigu jūs pats gaminate, tiesiog apsidrauskite nuo bėdų. Nes jūs iš tiesų nenorite, kad reikėtų jums susigražinti visus gaminius iš JAV rinkos, pavyzdžiui, ir padengti visas sąnaudas. Kokybės kontrolė. Nuobodu. Labai nuobodu. Na ir tai yra paskutinis dalykas, ką jūs norite daryti. Jūs norite eksportuoti, jūs norite eiti į didelės rinkas, norite dirbti su didelėmis įmonėmis, nes tai labai įdomu. Čia kokybės kontrolė. Nuobodu. Na, problema yra ta, kad partneriai, su kuriais susitinkate, kai dirbate didesnėse Europos rinkose, jie turi sistemas. Ir mes jau šiek tiek apie jas kalbėjome. Ir kito kelio nėra. Tiesiog nuo pat pradžių reikia kokybės kontrolės. Jeigu norite dirbti rinkoje, jeigu norite parduoti didelėmis apimtinimis, jums reikia turėti kokybės valdymo sistemą.
galbūt tai per anksti, galbūt jūs iš to dar neuždirbate pinigų, bet jums jos reikia. Na ir teisinė pagalba. Užtikrinkite, kad teisininkas, kuris įsteigė jūsų įmonę ar kuris dirba su jumis, padėtų jums tarptautiniu mastu, kad jis būtų pajėgus tarptautiniu mastu padėti jums, jeigu būtų bylų kažkokiu ar panašiai. Paprastai jie negali ir to padaryti ir paprastai labai sunku gauti teisinę pagalbą ir tai kainuoja labai daug. Ir aš žinau, kad yra tikrai didžiausių žaidėjų pasaulio mastu, kurie susiduria su šiomis problemomis ir ne visada laimi bylas. Prisiminkite tai, kaip parodysiu skaidrę su paukščiu ir šunimi. Thanks. Finansinė stiprybė. Aš vėl turiu pasakyti, kad mes kalbėsime apie vadovėlinės taisyklės prieš pakalbėdami apie atvejus. Tačiau tai yra tikrai reikalingi klausimai. Ar mes galime susidoroti su sėkme? Yra toks senas posakis. Reikia pinigų, kad pinigus uždirbtum. Reikia daug pinigų, kad uždirbtum didelius pinigus. Tai jeigu neturite daug pinigų, negalite susitvarkyti su sėkme. Nes visi, kurie augate, žinote, kad augančios įmonės neturi pinigų. Jūsų įmonės skaičiai gerėja, tačiau jūsų gyvenimas negerėja, nes visi pinigai lieka įmonėje. Ir vėlgi reikia atsižvelgti į tai, ar mes galime išgyventi nesėkmę. Aš neprisimenu, kas čia pasirašys prie šito klausimo, tačiau galbūt vėliau apie tai atsiminsiu. Tačiau jungtinėse valstijose jie turi tam tikrus įstatymus. Jeigu kažką padarysite, jeigu kas sukels žalos jungtinėse valstijose, tai jungtinėse valstijose ta įmonė, užsienio įmonė bus atsakinga už tai, kad kažkokia žala padaryta jungtinėse valstijose. Jų taisyklės yra kitokios, ne taip kaip pas mus. Tarkim, jūs čia turite Lietuvos įmonę, filialą užsienyje. Tarkim, filialas jungtinėse valstijoje padaro didelę klaidą pagal Amerikos teisinę sistemą. Lietuvoje esanti įmonė yra atsakinga. Nesvarbu, kokios yra mūsų taisyklės, tai Lietuvos įmonė turės užmokėti už savo filialo jungtinėse valstijose skolas. Tai pasistengite, kad jums tai neatsitiktų. Tiesiog žinokite tokius jungtinių valstijų įstatymus. Tai reikia tiesiog gerai pagalvoti, kaip galima išgyventi nesėkmę. Jeigu jums reikia kažkokių konkretesnių istorijų, aš galiu jums papasakoti, jos tikrai yra gana bjaurios. Kalbant apie teisinius aspektus, na, atsiprašau, čia iš tikrųjų apie finansus kalbėsiu. Pats svarbiausias dalykas yra tas, kad padaryti taip, kad mūsų pirkėjas finansuotų mūsų plėtrą. Tradiciniu būdu tai atrodo taip, kad pirkėjas turi padaryti iš ankstinį mokėjimą. Tai yra labai bloga mintis. Tai, na, kaip ir gera mintis, bet ir bloga mintis, nes augimas bus labai apribotas, nes įmonė paims resursus iš savo egzistuojančio verslo, kad būtų sukurtas jūsų verslas. Tačiau jisai sustoja ir reiškia, kad reikia pirma parduoti produktus, turimus produktus prieš perkant kitą siuntą. Tai reiškia, kad labai yra jūsų plėtra apribojama. Tačiau ką jūs galite padaryti? Jeigu pačioje pradžioje juos finansuosite ir jie gerai augs, tai tada turėsite visus pinigus plėtrai. Mes detaliau pakalbėsime apie tai vėliau, tai yra labai svarbi dalis. Ir tai gali būti netgi, ir tai gali įtakoti skirtumą, ar augote 15% per metus, ar 300% per metus. Čia visko skaityti nereikia, kas yra šioje skaidrėje. Aš čia daug kalbu, čia matote daug skaidrių ir sakau, jūs turite tą daryti. Tačiau atsipalaiduokite, ne viskas turi būti daroma tuo pačiu metu. Galima daryti viską žingsnis po žingsnio.
yra daug daugiau parametrų, aš tik keletą įtraukiu į skaidrę. Nereikia viso paketo turėti. Jūs tiesiog kaip asmenybė, įmonė kaip asmenybė galite vystytis ir tobulėti visą gyvenimą. Yra kai kurie dalykai, kurie yra svarbus, kitus dalykus galima šiek tiek atidėti. Reikia, na žinoma, tos pagrindus yra teisingai padaryti. Reikia investuoti pačius pagrindinius dalykus, o visi kiti dalykai ateis vėliau. Kuo daugiau ateis pinigų, tada neturi, kuo daugiau pinigų pačioje pradžioje uždirbsite teisingai darydami dalykus, tada tuo toliau, tuo bus paprasčiau vėliau daryti kitus dalykus, tarkim, kurti naujus produktus. Na tai ką, kalbėjau 2 valandas, o dabar pradėkime kalbėti apie taip kaip eksportuoti. Dėja, tos parametrus reikia teisingai padaryti, kad prieš pradedant eksportuoti. Reikia man pradedant kalbėti apie eksportą, reikia tiesiog norėjau, kad mes susitartume dėl kalbos, dėl terminų, kad mes vieni kitų suprastumėm. Gerai, jeigu turite produktą, kurį norite parduoti. Bet mums tai nerūpi. Kol kas taip neatrodote ir tikiuosi, kad taip neatrodysite. Nes jeigu taip atrodysite, tai aš tikrai, mano prezentacija bus nesėkminga. Panašu, kad šita moteris tikrai nuobodžiauja. Kaip mums priversti ją prabusti ir paklausyti mūsų? Mes galime ją šokiruoti ir visi pagels galvas. Tačiau tai bus trumpalaikis efektas. Jeigu padarysite šoką ir nieko paskui protingo nepasakysite, na, prarasite vis tiek tą auditoriją. Taigi, tie, kurie turite savo produktus, ateinate į naują rinką. Kodėl dėl Dievo meilės jie turėtų klausyti to, ką jūs sakote? Jeigu neturite geros idėjos, tai sukurkite tą idėją. Arba kreipkitės pagalbos. Jinai yra jūsų produkto pirkėja. Jei galbūt patinka apsipirkinėti, tačiau jinai pavargusi. Jinai nenori jūsų klausytis. Reikia kažkaip ją prikelti, tai kaip mums tą sieną pramušti. Bet kokių pardavimų proceso metu, o eksportas yra pardavimai, mums reikia pramušti sieną, pramušti barjerą. Kaip aš jau sakiau, darbuotojai nenori daugiau darbo. Pamirškite, kad kažkam sakysite, dirbkite daugiau, aš jums daugiau mokėsiu. Kai kurie žmonės tai daro, nes yra ambicingi, tačiau dauguma žmonių, susigūžė ir pasako, atsiųskite man e-mailą ir savo kainoraštį. Nesiųskite jokio e-mailo su savo brošiūra ir nesiųskite jokio kainoraščio. Tai yra pirmoji taisyklė. Jeigu jūsų paprašyta siųsti e-mailą, tai diskusiją praradote. Tai jeigu jūsų paprašyta atsiųsti elektroninį laišką, tai galbūt iš tikrųjų tai yra netiesioginė prasme paprašyta jūsų užsičiaupti. Tai kaip pramušti tą sieną, kaip parodyti, kad jūs turite kažką ypatingo. Jeigu nusiusite nepatyrusius darbuotojus, galbūt ir pasiseks, nes galbūt žmonės gailėsis tų darbuotojų, tačiau galbūt greičiausiai tie darbuotojai nepatyrė grįž namo verkdami. Tai reikia siūsti žmonės į užsienį, kurie yra stiprus. Pagrindinis klausimas. Ar jūs nusipelnite jų laiko? Ar jūs atvyksite su kažkuo, kas bus vertingo ir įdomaus kitiems žmonėms? Yra daug produktų, kuriuos aš norėčiau pardavinėti, tačiau yra produktų, kurių nenorėčiau pardavinėti.
Vienas iš produktų aš nenorėčiau pardavinėti, tai yra Coca-Cola. Aš nežinau, kad, nemanau, kad bus dar kitų minčių, idėjų naujų, kaip parduoti Coca-Cola. Tačiau, kalbant apie visus kitus produktus, išskyrus Coca-Cola, manau, yra tikrai galima kažką surasti, dėl ko bus, dėl ko žmonės klausys jūsų. Tiesiog reikia grįžti namo ir pagalvoti, kodėl nusipelnėte žmonių laiko. Mes galime vėl pakalbėti apie USP, tai yra unikalus pasiūlymas, unikalus bruožas. Tai kas yra unikalaus, kalbant apie jūsų produktą? Na, iš esmės. Ir norima turėti pelno, importuotojai nori turėti pelno, taip pat ir prestižo. Turiu labai daug istorijų, kurias nutiko daug metų, prieš daugelį metų. Taigi, prieš daugelį metų, kai aš turėjau savo pirmą įmonėje, aš prekiavau sporto įrangą, ir taip pat laisvalaikio drabužiais, madingais drabužiais, ir aš nuvykau į parodą Milane, ir po to nuvykau į parodą į ISPO parodą Münchene. Ir norėjau pradėti slalomo slidžių liniją. Ir aš norėjau kažko ypatingo. Norėjau kažko tokio labai brangaus, technologiškai sudėtingo kažko. Kažko, ką žmonės jau žino, tačiau galvoju, kad mano tas brandas yra daug vertingesnis negu kiti, tai buvo toks mano tikslas. Taigi aš kreipiausi į Ferrari. Jie turi akinius ir vis įvairių kitokių dalykų, taip pat į Porsche nuėjau. Ir jie pasakė, na, per vėlų, jau mes visą tai padarėme. Tai aš tada nuskenavau rinką ir pamačiau surasti prestižinių automobilių gamintojų, kurių brandą galėčiau pasiskolinti. Ir tada pamačiau labai gražią automobilį, tai buvo Lamborghini automobilis. Ir Lamborghini savininkas buvo taip pat ir kitų brandų savininkas, bet tačiau tuos visus kitus brandus jie pardavė Fiatui. Tai aš pamačiau tą pamačiau tikrai tą puikų automobilį ir jie turėjo labai puikių slidžių liniją. Ir aš ten stovėjau ir mano tiesiog žandikaulis atkrito ir tada prie manęs pardavėjas ir pradėjo pakalbėti apie šitą puikų dalyką. Ir aš pradėjau taip, na, kukliai sakiau, ar aš galėčiau platinti šitą produktą Danijoje, jis mane pasižiūrėjo taip kaip į kvailį. Tada atėjo toks mažiukas žmogeliukas su tokiu dideliu švarku, priejo radio itališkai išnekėti. Ir aš tada paklausiau, ko šitas vaikinas nori. Tas mažiukas žmogelis norėjo patinti mūsų produktus. Tada kitas žmogus priejo ir pasakė, nusiųs kontraktą. Čia istorija nesibaigė. Aš gavau kontraktą ne slidėms, bet gavau Lamborghini kontraktą automobiliams. Nežinau, kiek žinote apie Daniją. Mes turime 280% vertės mokestį automobiliams. Tai yra pati brangiausia šalis, kurie visame pasaulyje, kurie galima turėti automobilį. Na, žinoma, Lamborghini yra brangus automobilis, tai visiškai neturi įtakos mokesčiams. Na, kalbu čia maždaug apie prieš 30 metų Lamborghini kainavo, dabar tas ekvivalentas būtų maždaug 1 milijonui eurų. Tai mes gavome labai daug dėmesio ir tas Lamborghini prestižas čia, ten reikia mokėti už mylės, už dienas ir už padangų milimetrus. Ir tikrai buvo didelis prestižas turėti tą brandą.
Na, mes automobilių daug nepardavėme, tačiau pardavėme daug kitų šito brendo produktų. Tai yra tikrai didelis prestižas turėti šitą brendą. Pozicionavimas, be abejo, jūs kalbame apie, tarkim, švedų įmonę, kuri gamina, tarkim, stiklo pluoštą, jūs gaminate Lietuvoje ir jūs bendratarbiaujate su įmonė Švedijoje, tai atveria jums didelės galimybės visame pasaulyje. Baime. Ką turiu galvoje, kaip jūs manote, sakydamas baime? Rizika. Ko jie gali bijoti? Jeigu žmonės pamato, kad šitas gaminys yra geras ir aš turiu panašų gaminį, aš galiu pasakyti ne, nes aš noriu stumti savo gaminį, bet aš jeigu pasakau jam ne, kur jis kreipsis? Tikriausiai į vieną iš mano konkurentų. Taigi, priimu sprendimą, kad aš užsimsiu platinimu šio gaminio. Eksportuotojas sako, taip, mes turime naują klientą, valio. Bet jis yra blokuojamas, nes tas platintojas norės savo prekes prastumti labiau ir blokuos jūsų gaminius. Arba gali atsitikti taip atvirkščiai, kad pardavinės labiau intensyviau naujus gaminius. Bet kaip eksportuotojas pasirinkite tokį platintoją, kuris nėra jūsų priešas. Jeigu jūs sudarote sutartį su gamintoju, su platintoju dviems metams, jūs neturite jokios kitos išeities ir jeigu jūs tinkamai nepardavinės jūsų prekių, tai tiesiog jūs būsite išstumti iš tos rinkos. Kritinė masė. Be abejo, jūs norite tos kritinės masės eksportuoti, importuotojai taip pat nori tos kritinės masės. Taip pat, kaip jūs turite didelius gebėjimus ir norite turėti tos didelius gebėjimus eksportuoti, arba turite problemų su pajėgumais, importuotojai taip pat gali susidurti su tomis problemomis, pavyzdžiui, susijusiomis su sandėliavimu ir panašiai. Tai gali baigtis tuo, kad importuotojas nenorės paimti didelių kiekių. Grynųjų pinigų srautai. Jeigu jūs per daug kredituosite, tai reiškia, kad finansuosite kitų įmonių verslą. Ir tai labai dažnai atsitinka. Na ir be abejo, tas organiškas augimas. Keli iš jūsų dirbate įmonėse, kur neturėjote galimybės daryti karjeros, įgyti, daryti. Turime du žmonės, trys. Na, įmonės iš tiesų labai sparčiai auga Lietuvoje, bet jeigu jūs dirbote įmonė, kuri neauga ir jūs negalite daryti karjeros, tarkim, geras atlyginimas, geri kolegos, geras bosas, bet tiesiog nėra galimybės jums daryti karjeros ateityje. Ir jeigu savininkas tai žino arba turėtų tai žinoti, tai reiškia, kad jie turi žinoti, kad jums reikia aukti, kad įmonėje reikia aukti, kad įmonėje būtų išsaugotos žinios, kad žinios liktų įmonės viduje, kitaip jūs prarasite darbuotojus. Na, tarkim, galite pasakyti, kad 10 metų jau Džordžai dirbote, jau platintojų šitos įmonės 10 metų ir aš jums tiesiog basutes padovanosiu. Na, tai nežinau, ar bus geras būdas išlaikyti visus išteklius ir žinias įmonėje, ar kas nors esate atsidūrę tokioje situacijoje. Kartais jūs tiesiog pakeliate žmonės pareigose, kad juos vėliau atleistumėte. Nežinau, kaip tai yra vadinama, tarkim, kai jūs turite, esate traukinyje ir tiesiog jūs nusiunčiate į šalutinius bėgius ir tiesiog po kurio laiko nustojate juos naudoti. Tai yra taikoma ir darbuotojų atžvilgiu. Yra kitų būdų, kaip pradėti eksportuoti, bet aš išskyriau keturis pagrindinius principus, kaip užmėgsti kontaktą su įmonėmis. Tai nėra kažkoks ypatingas mokslas, bet jis turi didelės pasekmes. Na, būtų nekas grįžti iš Lietuvos tiesiog patyrus slidinėjimo traumą. Reaguoti į kontaktus, kurie jums
su jumis užmesgami. Tarkim, paskūrėte gerą svetainį ir vokietis susidomi jūsų gaminiu ir bando atsekti, pabando, tarkim, jūsų gaminį ir bando išsiaiškinti, kur tas gaminys yra platinamas arba kur gaminamas. Taigi, tarkim, jeigu jūs gaunate elektroninį laišką, kad norime prekiauti jūsų gaminiu Kvala Lumpūre, tai reikėtų į tokius kontaktus reaguoti. Turiu pavyzdį žmogaus, kuris prieš 12 metų emigravo į Australiją. Aš su jo pasiskambinau tiesiog ir paklausiu, ar jis galėtų man padėti platinti mano gaminius Australijoje. Taigi mes organizuojame taip pat parodas. Taigi mano pranešime bus ir rašybos klaidų, galbūt jau pamatėte, bet man atrodo, kad mano kompiuteris tiesiog automatiškai ištaiso automatinę kažkokią taisymo sistemą ir aš jau pats pamačiau šiandien ryte, bandžiau ištaisyti tas klaidas ir jeigu jūs pamatysite kažkokią jokingą anglų kalbą ir tai yra paprastai ne dėl to, kad aš nežinau kaip rašyti, nors taip gali ir atsitikti, bet tiesiog, kad tai automatinė sistema ištaiso. Na, žodžiu, asmeninis tinklas labai svarbu ir parodos yra labai svarbu, daug įmonių dalyvauja parodose ir aš konsultuoju įmonės, kaip dalyvauti parodose ir tai užtrunka netgi iki 2 dienų tokios konsultacijos, bet tai yra labai efektyvi priemonė. Jūs taip pat galite rinktis platintojus visame pasaulyje. Jūs galite pasakyti, aš noriu prekes platinti per tave, o ne per tave. Aš galiu pasirinkti tikslinę auką ir noriu pasakyti, aš noriu, kad šita įmonė platintų mano prekes. Atlieku tam tikrą analizę ir galbūt jūs manęs nepažįstate, bet aš susirasiu jūs. Ir aš noriu, kad aš noriu dirbti rinkoje ir aš noriu, kad Lietuvos rinkoje bendradarbiauti tik su jumis. Tai yra platintojo pasirinkimas. Jūs dabar šypsotės, bet tai vienas iš veiksmingiausių būdų, kaip dirbti. Tai nėra lengva, bet toks darbo metodas duoda geriausius rezultatus. Noriu jūsų paklausti, kiek iš jūsų sureagavote į kontaktus, kai mėginama su jumis susisiekti? Na, turbūt jeigu to nepadarėte, galbūt reikėtų atnaujinti savo svetainę, galbūt jūsų rinkodara nelabai gerai veikia, nes paprastai tas kontaktas įmanomas tik per interneto svetainę arba atliekant paiešką internetu. Jeigu, tarkime, nusprendžiate gaminti gaminius, ant kurios nėra parašyta jūsų prekės ženklas, galbūt jums reikėtų pridėti kažkokią knygelę. Kiek iš jūsų išnaudojate asmeninį kontaktą, draugus, buvusius klasiokus? Daugiau žmonių jau tai daro, pagarba. Kiek iš jūsų suradote savo klientus arba nesuradote tokių klientų dalyvaudami parodose? Labai mažai. Šiek tiek daugiau turime. Taip, dalyvauti parodose kainuoja. Jeigu turėsime laiko, galėsiu jums papasakoti, kaip sėkmingai dalyvauti parodoje, joje fiziškai nedalyvaujant. Tai yra iš visa kategorija vadinama paralelinė rinkodara. Joje yra daug iššūkių, bet jinai labai veiksminga. Kiek iš jūsų suradote platintoje kitoje valstybėje ir tiesiai jam pasakėte, kad norite dirbti tik su juo? Pagarba. Tai iš tiesų šis procentas yra gerokai didesnis negu įprastinis, tai aš norėčiau vėliau su jumis pakalbėti asmeniškai apie tai. Na, jeigu kalbėsime apie tendencijas mados srityje, jie paprastai mėgsta apie tai daug kalbėti, bet realiai tų konkrečių tendencijų tokių ir nėra. O jeigu kalbėsime apie jūsų prekes, jeigu jūs nesate dominuojantis rinkos žaidėjas, jūs tų tendencijų ir nenustatysite. Na, pradėkime kalbėti apie reagavimą į pas jūs ateinančius kontaktus. Šios beždžionės tikslas nėra jūs įžeisti. Tarkim,
Jeigu kas nors kreipiasi jūs ir sako, kad nori pardavinėti jūsų gaminį, tai yra geras jausmas, kažkas nori prekiauti mano gaminiu, kažkas nori prekiauti mano prekėmis, galbūt jie net nori atlikti iš ankstinį apmokėjimą, skamba labai gerai. Ar iš tiesų taip yra? Jie jau padarė tam tikrą tyrimą savo rinkoje, tai atliko už jūs, jie patikrino jūs savo regioną, turėdami tas žinias, kurių reikia, jie patikrino jūsų gaminius ir suprato, kad tie gaminiai ganėtinai patrauklus. Ir jie parašė elektroninį laišką ir su jumis susisiekė. Jūs sutaupėte pinigus rinkos tyrimui. Ir aš neironizuoju, aš rimtai kalbu, čia viskas gerai. Puiku. Žmonės, kurie su jumis susisiekia, parodo iniciatyvą. Ir kas nenori platintojo, kuris turi tą iniciatyvą, kuris gali prieiti prie žmogaus ir pasakyti, kad aš noriu tą ir tą daryti, aš neironizuoju. Iš tikrųjų, tai yra labai gerai. Ir žmonės, kurie drįsta užmėgsti kontaktą, yra puikus dalykas. Vėlgi, kalbėsiu apie Australiją. Australijoje jie yra gana tokie tiesmuki, jie yra iš anksto prieš jūs nusistatę, jie yra nusprendę jau prieš su jumis susisiekdami, jums nereikia tos sienos pramušti, dainuoti ar dar kažką daryti. Jau ta siena yra pramušta. Ir jie parodo susidomėjimą jumis. Na, ir kasgi gali būti blogai su tokiu požiūriu, su tokiu metodu? Konkurentas gali panaudoti tai kaip atviras duris informacijai gauti. Jūs iš tiesų esate teisus ir mes apie tai pakalbėsime toliau. Jeigu jūs norite įgyti žinių, jūs turite prisistatyti kaip pirkėjas. Jeigu jūs norite pavogti žinias iš kažkur, jūs turite prisistatyti kaip pirkėjas. Ir paprasčiausias būdas pasakyti, aš noriu iš jūsų pirkti ir gausite visą informaciją, kurios tik reikia. Jeigu jūs pasakysite, kad esate pardavėjas, tai tiesiog visos durys jums bus uždarytos. Taip gali atsitikti. Bet paprastai, nežinau, ar tai įtraukiau šitą skaidrį, bet yra daugiau aspektų susijusių su šiuo dalyku. Na, tokie kontaktai gali būti trumpalaikis platinimo sprendimas. Jie gali turėti netinkamą prekio asortimentą, kuris galėtų prisidėti prie jūsų gaminio pardavimų. Jie gali neturėti finansinių pajėgumų užtikrinti tokį platinimą, kokio jums reikia, tokios apimties. Jie gali neturėti ryšių su pagrindiniais rinko žaidėjais toje rinkoje. Taigi, prieš priimdami sprendimą, kad aš tikrai noriu su jumis dirbti, galbūt tai gali būti ir klaida, galbūt tai gali būti galimybė labai daug uždirbti arba vykdyti didinius platinimus. Jums reikia atlikti patiems tyrimą prieš atsakant taip, jeigu jūs gaunate tokį pasiūlymą. Tai tikrai padeda. Taigi klasikinis. Atsiųskite, kokius gaminius jūs jau platinate, pateikite skaičius, kiek tokių gaminių parduodate, kokia yra jūsų rinkos dalis toje rinkoje ir panašiai. Galėtume tokių klausimų parengti žymiai daugiau. Bet jums reikia gauti iš tokių siūlytojų kuo daugiau duomenų, kad galėtume susidaryti bendrą įspūdį. Nesu labai patyręs pasimatymų srityje, bet mano brolis yra geriau pažengęs. Ir paprastai, kai eini į pasimatymus, klausia tam tikrus klausimus, klausia apie amžių ir panašiai, tai čia yra kažkas panašaus. Tai iš tiesų reikėtų pakalbėti su tais žmonėmis, kurie jau ištyrė rinką, kurie duomėsi jūsų gaminiu.
reikia jums patiems atlikti tam tikrą tyrimą, kad jūs neišsirinktumėte ilgalaikį. Suomijoje labai retai žmonės šnipinėja taip produktų gamintojus arba pardavėjus ir jeigu jie yra labai subjektyvus, jiems gaminys arba patinka arba ne ir jie tiesiog arba nori platinti arba ne. Arba taip pat gali pasitaikyti ir situacijų, kai platintojas iš tiesų nėra labai gerai apgalvojęs situacijos arba ar jie turi tam tikrų pajėgumų. Na, jeigu norite užsiimti verslu Havajuose ir įsteigti ten įmonę, jums reikia tiesiog nuvykti į Havajus ir pasižiūrėti, kokia ten yra situacija. Ir kartais, kaip vadovas, jūs turite pasakyti ne, ten mes veiklos plėtoti negalime. Personal network. Asmeniniai ryšiai, asmeniniai tinklai. Čia mačiau, kad pakėlė rankų gal maždaug ketvirtadalį žmonių. Šitas metodas, kuris man ir patinka ir aš jo nekenčiu. Paprastai tai yra fantastiška sistema. Paprastai tai yra kažkas, ko paskui gailėsitės visą gyvenimą. Žinoma, jeigu naudositės asmeniniais kontaktais, galite pasitikėti tai žmonėmis, jiems bus lojalūs, nes prieš jų gatvių tai nebus asmeniniai kontaktai ir taip atmesite visas šnipinėjimo galimybės ir visus kitus dalykus. Tiesiog, jeigu žmonės priešingai negu virštybos metodas, kai kurie parametrai tiesiog dingsta. Jūs žinot, pažįstate tos žmonės. Vis tiek jūs maždaug žinote, kas ten yra apie žmonės, ką jie gali. Galite tiesiogiai skaidriai bendrauti su tai žmonėmis, nereikia žaisti žaidimo. Tiesiog galite pasakyti, kad mums reikia ir tiek ir tiek pinigų uždirbti, ar galite tą padaryti. Prieš porą metų padarytą ir tą klaidą, venkite tos klaidos. Tiesiog galima tiesiogiai bendrauti be jokių tų užuominų ir žaidimų. Ir tai reiškia, kad yra daug greitesnis procesas. Nereikės užtikrinti. Užtikrinti, kad prekių vertė bus kažkokia kitokia, nes žinote, kad tai žmonėmis galima pasitikėti. Žinoma, tai viskas priklauso nuo jūsų šeimos ir nuo to draugų rato, tačiau aš tikiu, kad jūsų draugai yra tikrai draugai. Tai yra daug greitesnis procesas. Tačiau kokia yra problema? Kur reikia labai atkreipti dėmesį? Kokią dalyką reikia atkreipti dėmesį? Reikia man pasižiūrėti į savo užrašus, nes čia yra vienas iš klasikinių pavyzdžių. Taip. Taip, čia vienas iš tokių sudėtingesnių atvejų. Savo užrašuose pasižymėjau, kad labai sunku atsikratyti tokių žmonių. Jeigu norite nustoti dirbti su jais, tai, nu, ką reikės kovoti su visa šeima, su visais draugais. Jeigu, tarkim, jūsų draugas padeda jums platinti prekes ir jeigu matote, kad jisai tikrai nėra geras partneris, tai tikrai bus sunku jam pasakyti, savo draugui pasakyti, kad na, nenoriu daryti su tavimi daugiau verslo. Aš taip pat pasižymėjau, kad reikės daugiau finansų, nes paprastai tie žmonės nenorės savo pinigų investuoti. Jiems reikės duoti pinigų. Jie jausis tarsi jums padeda. Tarkim, pavyzdžiui, Australijoje draugas, jie gali galvoti, kad jie jums padeda su jūsų verslu. Iš tikrųjų, tai jie dirba platintojais. Kitas dalykas, kaip paprašyti žmogaus,
paprašote kažko daryti, tai kažko daryti, tarkim, Australijoje savo esančių draugų, tai galbūt yra kartais gali būti tas atsidavimas netoks didelis, nes kartais gali galvoti, kodėl aš turiu tai daryti, o ne, kodėl negali daryti tai kitas šeimos narys ar kitas draugas. Ir kitas dalykas, dar vienas dalykas, su kuriuo aš visą laiką susiduriu. Aš turiu draugų, kurie sensta ir užima vis aukštesnės pozicijas, ir tačiau vieną dieną jie praranda darbą. Ir jie tarsi tada tokie kaip meškinai užuodę medų ateina prie manęs ir sako, Michael, ar neturite kokių projektų, kokių nors idėjų? Jie daro tai visą laiką. Ir aš esu tikrai geras draugas, tai aš juos priimu, aš manau, aš praleidžiu su jais savo brangų laiką, aš juos įtraukiu projektus, aš bandau išsiaiškinti, ar jie gali dirbti ar negali, ir tada po 3-4 mėnesių jie paskambina, sako, Michael, aš gavau darbą. Aš su jais keliauju po įvairias šalis, pristatau įvairiems žmonėms. Ir aš kol kas neatsimenu, kad kažkas ilgiau dirbtų negu kelias mėnesius su manimi. Tai aš toks kaip ir būnu psichologinė tarpinė stotelė, kol jie nesusirado kito darbo. Ir tai gali taip pat atsitikti, jeigu naudojate savo asmeniniais kontaktais su šeima. Jeigu, pavyzdžiui, galvosite, kad, tarkim, na, tarkim, koks nors Vytas dabar neturi darbo, jis gal jums padės Lenkijoje. Taip, jis galbūt jums ir padės Lenkijoje, tol kol nesusiras kito darbo Lietuvoje. Tai būtent tai ir yra problema. Kartais toks metodas yra tikrai puikus. Ir kartais tikrai negali būti geresnės grandies, geresnio partnerio, jeigu tikrai tai veikia. Tačiau nerekomenduočiau šito metodo, nes yra pakankamai, gali būti ir bjaurių dalykų, ir tiesiog negalėsite optimizuoti savo verslą, jeigu jums tą verslą, tarkim, darys šeimos nariai arba draugai. Žinote, kad jūs galite užduoti klausimus, čia yra visiškai atvira seminaras diskusijoms. Girdėjau, kad čia šnabžėtis, kad labai brangiai kainuoja važiuoti į parodas. Klausimas, kurį turėtumėte užduoti savo, yra, kiek aš norėčiau mokėti už naują klientą. Pagalvokite apie tai. Kiek jūs esate pasirengę sumokėti man, jeigu aš garantuosiu jums naują klientą? Už kiekvieną klientą kiek galėtumėte sumokėti? Už kiekvieną naują klientą? Kartais kai kurios įmonės pardavinėja produktus, kurie naudojami tik tais, kurio žmonės perka vieną kartą per gyvenimą, kitos įmonės pardavinėja produktus, kurio žmonės perka kasdieną. Tai viskas priklauso nuo produktų. Tačiau savo galvose dabar pagalvokite, kiek sumokėtumėte už tai, kad gautumėte naują vieną gerą klientą, kurį taip pat turėsite ir po 10 metų. Gerai, dabar norėčiau, kad paskaičiuotumėte savo galvoje, kiek kainuotų jums, kiek jums kainuos pardavimų vadybininkas kartu ten su automobiliu, su visų kitų, per vienerius metus. Ir dabar norėčiau, kad padalintumėte šitą sumą iš to, kiek norėtumėte sumokėti už naują klientą. Jūs neturite atsakyti. Nes mano trečias klausimas yra, ar manote, kad pardavimo vadybininkas sugeneruos pritrauks tiek naujų klientų kas metus? Per vienerius metus. Kiek teigiamai atsakėte? Ir kiek galvojate, kad vienas pardavimo vadybininkas negalės pritraukti tiek naujų klientų per vienerius metus? Aš išskirčiau pardavimus du dalykus, tai yra medžiojimas ir ūkininkavimas. Mes kalbame apie medžioklę, kiek kainuoja naują klientą
pritraukti. Na, o tas ūkininkavimas, tai čia iš esmės yra finansiniai paskaičiavimai. Tikrai geras klausimas, nes dauguma žmonių neskiria va, šitų dviejų dalykų, kalbant apie pardavimus. Taip, tačiau jūs vis tiek jums reikės to sprendimo, kad jie norit jūsų paslaugų. Taip, čia yra labai daug įmonių atstovų ir daug žmonių, todėl mes negalime apie tai detaliai kalbėti. Tačiau aš noriu pakalbėti apie parodos. Aš ir mėgstu, ir nekenčiu parodų. Daugelį metų aš buvau atsakingas už Philips dantų šepetėlių stendą Europoje. Taigi, prieš 3 metus jau nustojau tą daryti. Buvo atsakingas už 700-800 kvadratinių metrų parodos. Buvo atsakingas už žmonės, kurie buvo tam stende. Atsakingas už tai, kaip jie atsakingas už tai, kad žmonės sukurtų teisingą dizainą, įvaizdį, kokia komunikacija turėtų būti patikta, kokia vaizdinė medžiaga. Tai aš tai buvau atsakingas. Aš buvau atsakingas už įvairius renginius, ar bus nemokamas alus, ar nemokami pyragaičiai. Ir tą dariau daugelį kartų, daugelį metų. Ir pats stovėjau tokioje maždaug vieno kvadratinio metro būdelėje. Taigi aš esu išbandęs ir mažas parodas, ir didelės parodas. Negaliu susakyčiuoti, kiek parodų esu dalyvavęs, galbūt 300-400 parodų. Ir aš supratau, kad kartais kažkas veikia, kažkas neveikia. Ir dabar aš pasidalinsiu savo patirtimi, kas veikia, kas yra gerai. Gerai. Tai yra labai gerai, nes tai tarsi na, parengė visą organizaciją pasiruošti visą dieną, visi būna, ir tai yra kažkoks, tarkim, kaip deadline'as. Žinote, kad kartais bandote išspausti dantų pastos iš tos tubelės, tačiau kartais tiesiog ta pasta baigsis ir viskas. O dantų šepetėlių galite valytis vos ne visą gyvenimą. Su parodomis yra ta situacija kaip su dantų pasta. Vieną dieną jinai yra prasidės ir turim būti pasirengę jai. Reikia išimti produktus, kurių nebenaudojate, reikia atnaujinti medžiagą, nes naują parodą nevažiuosite su sena medžiaga, tai reikia labai daug energijos parengti, pasirengti parodai. Nesvarbu, į kokią parodą važiuotumėte, tai yra labai gerai. Kartais tai yra labai daug streso sukelia, tačiau tai yra labai geras dalykas. Na, dabar toks sudėtingesnis dalykas. Čia gaunate daug kontaktų per labai trumpą laiką. Ir tai nėra, bet tai nėra paprasta, nes parodos metu, nors ir sakoma, kad parodoje bus dalyvaus tik stiklo plošto įmonės, tai nėra tiesa. Parodoje dalyvaus daugybė, milijonas kitų žmonių ir dalyvaus tinkami asmenys, reikami asmenys. Na, ir tarkime, jums pasiseks ir jūs užmėgsite daug kontaktų su potencialiais klientais. Kokia problema čia? Tiksliau, kas po to gali sekti? Tai, kas vyksta po parodų, į tai tiesiog nekreipia dėmesio žmonės. Daugelis tiesiog atsiunčia e-mailą ir pasiūlo surengti susitikimą ir viskas tom baigėsi. Jeigu pasirinksite tinkamą parodą tinkamoje šalyje, tai tikrai galite užmesti labai daug naudingų kontaktų su potencialiais klientais. Uh,
galbūt kažkas jau iš manęs girdėjote, kas man yra svarbu. Tai yra svarbu, kad asmeniškai galite pabendrauti su žmonėmis. Ir galite pristatyti asmeniškai kompaniją. Priešingu atveju tą pristatymą gali būti padaryti pakankamai brangu. Jeigu Lietuvoje, pavyzdžiui, užvesti automobilį ir nuvažiuoti iki kliento, na, maždaug kainuotų gal kokius 300 litų. Kiekvieną kartą. Socialiniai ryšiai, dabar jūs šypsotės. Čia kalbu apie vakarėlį, reikia prisėsti, išgerti alaus arba pavakarieniauti. Jeigu paprastai jūs sakote, kad tarkim klientui, kad aš dabar neturiu laiko, gal galime, turiu kitų klientų, gal galime pavakarieniauti šiandien. Jau baigėsi mūsų laikas. Ten tai gali turėti neigiamų pasekmių taip pat. Na, lyginimasis su konkurentais taip pat yra svarbus dalykas. Ir daug bendrovių, kurios lankosi pas mane, taip pat yra ne tik mano potencialūs klientai, bet ir mano konkurentai. Taigi, aš jeigu šnipinėju ir susirenku visą tą praktinę informaciją, kurios man reikia, aš galiu susidaryti įspūdį, kokia yra mano vieta tarp konkurentų. Ką rinka naujo siūlo. Ir mano darbuotojai paprastai dėl to manęs nekenčia, nes aš nueinu pas pagrindinį konkurentą ir tiesiog klausiu, kaip jums sekasi. Na, ir aš jiems, jie tiesiog labai suklūsta ir labai į mane žiūri skersai, bet aš sakau, aš tai sužinosiu bet kuriuo atveju. Na, tai tiesiog pasakykite, na, nereikia va taip bėgioti ir žiūrėti. Gal galėtum nueiti ir gauti man pavyzdėlį, ką jie turi. Na, profesionalus konkurentai tiesiog jie pasakys, ką jie norės pasakyti. Ir jie yra pakankamai atviri ir su jais tiesiog verta pasikalbėti. Ir daug argumentų nuo, kalbant ir apie tuos unikalius požymius, apie kuriuos aš kalbėjau, tiesiog žmonės ateina pas mane, žinote, šitas jį taip pat galimite naudoti, kai verkia jūsų vaikas, pavyzdžiui. Aš niekada apie tai nebūčiau net pagalvojęs, bet jie tiesiog man pateikia argumentų, kaip tuos produktus galima naudoti kitokiu būdu. Taip, parodos yra brangios. Ir jeigu jūs darysite, dalyvausite parodose tuo roboto būdu, kaip robotas, tai iš tikrųjų jos nebus naudingos, bet jums reikia tiesiog išnaudoti parodas, kad jūs pristatytumėte savo įmonę kuo geriau. Jeigu jūs dalyvaujate parodose, kur esate vienas iš daugelių, jūs tiesiog nuskęstate toje jūroje tų kompanijų, kurių siūlo panašius gaminius. Jeigu iš tiesų neturite ką pasakyti ir nenorite pasakyti, tai tada parodos yra laiko švaistimas. Jums reikia parodose išsiskirti. Jeigu jūs negalite išsiskirti parodoje, likite namie ir išleiskite pinigus kažkur kitur, lankykitės pas savo klientus individualiai, kvieskite jos vakarienės, darykite kažką kito. Na, jau pertraukėlės laikas tarsi atėjo. Na, paskutinis tiesiog mano punktas ir tada bus pertraukėlė. Čia turėtų būti Napoleonas, bet jis neįsikišęs rankos į kišenę. Reikia susirasti tą platintoją, kuris gali pratinti jūsų prekes. Tas, kuris, su kuriuo aš noriu dirbti ir kuris atitinka mano apimtis. Ir aš suprantu, kad tai yra labai sunku padaryti, bet tai labai efektyvus metodas. Ir pateiksiu jums keletą pavyzdžių, jeigu atsimenu gerai. Manau, čia turėtų būti skaidrė. Ne, nėra čia skaidrės. Pasirenkant rinką, jums reikia pasirinkti kažkokius dalykus, kurie jums tinka. Kam daryti kažkokius dalykus, kurie jums per sunkus? Pasirinkite rinką, kuri jums tinkamiausia, kuri labiausiai atitinka jūsų įmonę, jūsų darbuotojus. Jeigu to nepadarysite, jums reikės didinti investicijas, kad galėtumėte prasiskerpti į užsienio rinkas. Ir kartais galite turėti žmogų, kuris yra puikus, kuris kalba laisvai japoniškai ir nebūtų kvaila neišnaudoti japonų rinkos ir nepadaryti ten tyrimo. Kultūra.
Ne tik jūsų regione, bet ir daugelyje valstybių eksportuoja daugiau į aplinkinės valstybės, nes jas geriau supranta rinką ir tai taip tiesiog yra paprasčiau. Jeigu norite eksportuoti, galbūt nereikėtų žvalgytis toli, o apsidairyti, kas yra šalia, kokios rinkos yra arčiau. Jeigu, tarkim, norite eksportuoti, tarkime, jeigu kas nors sulūžta sandiege, tai labai sunku tą daiktą atsiųsti ir sutaisyti į Lietuvą, gal geriau tai daryti aplinkinėse valstybėse ir tas prekes vežti į Kauną arba Vilnių. Na, gaminio potencialas ir finansiniai reikalavimai. Tiesiog nereikia per daug apsižioti, negu galite. Turi logistinės priežastis taip pat yra eksportui, tarkim, gal geriau eksportuoti į Daniją, nes į Daniją, su Danija galima susisiekti kasdien, ten skrenda lėktuvai ir panašiai, galbūt situacija yra kitokia Austrijoje. Ir galiausiai į bendrovės partneriai. Be abejo, jūs galite turėti kažkokius. But they have the telephone lines, they have the reception, they have whatever it takes, so it would be quite easy for you to export to what is called it, to build out the business in that company. Turite savo kažkokias šakas, arba galbūt turite tiekėją, arba tiekėjas turi įmonės, kurios veikia tose jūsų tikslinėse rinkose. Ir taip yra gerokai dažniau, negu jums atrodo. Ir be abejo, įsiskverbimo tą kainą reikia patikrinti, ar nėra didesnių žuvų, kurios gali juos suvalgyti toje tikslinėje rinkoje. Reikia patikrinti rinką. Tiesiog reikia patikrinti jūsų eksporto veiklą, ar galima jinai. Žinau, kad kartais jų Lietuvoje tiesiog jūs gaunate tam tikrus gaminius greičiau negu visos kitos Europos valstybės šalės, nes jūsų rinka yra testuojama rinka. Nes jeigu produktas tinka jūsų rinkai, jis bus tinkamas daugelyje kitų Europos rinkų. Skandinavijos šalis šito metodo tiek daug nebetaiko, bet jis vis dar taikomas. Jūs esate ta rinka, kur viskas yra testuojama. Ir kadangi čia rinka mažesnė, tai tiesiog mažesnė rizika prarasti pinigus. Na, ir ką apie tai manote? Rinko žaidėjai. Papasakosiu istoriją apie Lietuvą. Gerai, pertrauka. Aš visada pamirštu apie pertraukas, taigi dabar pertrauka ir po to istoriją papasakosiu vėliau. Aš jūs perspėjau, kad aš labai daug kalbu. Taigi istoriją apie savo šalį išgirsite po pertraukėlės.